Schwer. Sunkus. Sunkus. Leicht. Langvas. Langvas. Richtig. Teisingas. Teisingas. Falsch. Neteisingas. Neteisingas. Schwer. Sudėtingas. Sudėtingas. Einfach. Langvas. Langvas. Wenige. Kellőt. Kellőt. Viele. Daug. Daug. Neu. Naujas. Naujas. Alt. Senas. Senas. Langsam. Lėtas. Lėtas. Schnell. Greitas. Greitas. Arm. Neturtingas. Neturtingas. Reich. Turtingas. Turtingas. Gut. Geras. Geras. Schlecht. Blogas. Blogas. Schwach. Silpnas. Silpnas. Stark. Stiprus. Stiprus. Glücklich. Laimingas. Laimingas. Traurig. Liūdnas. Liūdnas. Gesund. Sveikas. Sveikas. Krank. Sergantis. Sergantis. Hungrig. Alkanas. Alkanas. Durstig. Ištroškęs. Ištroškęs. Einsam. Vienišas. Vienišas. Müde. Pavargęs. Pavargęs. Kurz. Trumpas. Trumpas. Lang. Ilgas. Ilgas. Klein. Mažas. Mažas. Groß. Didelis. Didelis. Hoch. Aukštas. Aukštas. Tief.
Žemas. Žemas. Steil. Status. Status. Flach. Plokščias. Plokščias. Seicht. Negilus. Negilus. Tief. Gilus. Gilus. Schmal. Siauras. Siauras. Breit. Platus. Platus. Billig. Pigus. Pigus. Teuer. Brangus. Brangus. Weich. Minkštas. Minkštas. Hart. Kietas. Kietas. Leer. Tuščias. Tuščias. Voll. Pilnas. Pilnas. Schmutzig. Purvinas. Purvinas. Sauber. Švarus. Švarus. Süß. Saldus. Saldus. Sauer. Rūgštus. Rūgštus. Jung. Jaunas. Jaunas. Alt. Senas. Senas. Kalt. Šalta. Šalta. Warm. Šilta. Šilta. Grün. Žalia. Žalia. Blau. Mėlyna. Mėlyna. Rot. Raudona. Raudona. Weiß. Balta. Balta. Schwarz. Juoda. Juoda. Grau. Pilka. Pilka. Pink. Rožinė. Rožinė. Orange. Oranžinė. Oranžinė. Lila. Violetinė. Violetinė. Gelb. Geltona. Geltona. Braun. Ruda.
Roda.